ir pralaimėjo vos vienu tašku. Dabar atėjo metas matyti Neptūnui kažką panašaus padaryti per ketvirtąjį rungtynių kėlinį. Čia dar Denielis Juvingas turi porą sekundžių ir pataiko labai sudėtingą metimą Denielis Juvingas. Varžovui tiesiog kabant jam ant pečių. Štai čia, tik su paskutinės sekundės. Levinas žino, ką galėjo, tai ir darė. Bet šiuo atveju gera gynyba ir geresnis puolimas. Ir Evaldas Beržinikaitis, vienas Žalgirio komandos trenerių, ir akcentavo, kad labai svarbu gintis prieš Tonį Pastraną, jis yra pagrindinis komandos variklis, taip pat labai pavojinga Nevėžio komanda, kai čia štai tokia gynyba, fantastiškas Paulius Petrilevičius blokas. Energingas Paulius Petrilevičius nuo pirmųjų minučių. Kovoti kamuoliai puolant varžovų, tai dabar su ta problema pavyko susitvarkyti. Oi, koks dėjimas iš viršaus. Vaidas Čepukaitis galingai ir turbūt dabar jau čia. Buvo gražiausias rungtynių epizodas. Taškai Klaipėdos Neptūno naudai. Fantastiškas antrasis kėlinys Klaipėdos ekipai po labai blangaus pirmojo. Vėl Juvingas su Grantu, dar vienas dėjimas iš viršaus. Džerajus Grantas daro ką nori su Lietuvos ryto komanda vėjose aikštelės pusėse. Dainius Adomaitis norėtų dar ir pražangos. Šioje situacijoje. Nes Matas Jucikas, jaunasis Neptūno komandos aukštaugis aikštėje. Galų gale Dainius Adomaitis. Čia Arvidas Šikšnius, galingas dėjimas iš viršaus. Turėjo turbūt susikaupusių ir pykčių Arvidas Šikšnius po kai kurių netokių sėkmingų žaidimo epizodų. Dar kartą Arvidas Šikšnius, tikrai gražus skrydis. Rokas Giedraitis nebegalėjo nieko padaryti. Patiko mano epizodas? Ieškokite manęs kitos savaitės Top 5 rubrikoje.